Broliai pranciškonai atradę šią vietą 1925 metais pradėjo gyventi ir melstis su grupelė jaunimo, kuris sunkiai skynėsi kelią į gyvenimą. Čia atvyksta tie, kurie visi ieško, o atradę grįžta į pasaulį. Žinia nemažai Europoje krikščioniškų bendruomenių, kur jaunuoliai palikę namus, bando naujai įvertinti. Štai ir Lietuvoje vasarą Pakutuvėnai priglaudė per 500 piligrimų. Čia yra ir tokių, kurie gyvena ištisus metus. Tai yra bendruomenė, kur dabar yra 7 žmonės. Ir tikrai visi čia susirinko ieškantis, visi norėjo galbūt išsigelbėti iš to savo seno gyvenimo. Ieškot kažko naujo. Ir dažniausiai čia atvažiavę, tai susitinka visų pirma patys save, o po to atranda Dievą. Ir va jau tie, kurie lieka čia gyventi, tai jau pasiryšta paskui priimti kitus, kuriem yra sunku, kurie ieško, nu, kurias reikia išklausyti galų gale, kuriem reikia duoti arbatos ir kartais net patarti, nors tai būna sunkiausia. Su kuo kalbėjau, ne vienas čia savo noru netėjo. Dažniausiai sako, kad Dievas mus atvedė. Ir daugelis spardė, mes nenorėjom, bet Dievas yra stipresnis. Kad eitume į amžinybę, visas kaltes nusiplovė. Išgirs mus, Tėve gerasis, sūnau kalčių atpirkėjų. Apšviesk mus šventoji dvasia, ramybės tyros davėjai. Jūs jau čia keletą metų kaip gyvenate, kodėl? Kodėl jūs nesugrįžtate į senąjį savo gyvenimą, jeigu galima taip įsireikšti, į pasaulinį gyvenimą? Pradžioje, kai išėjau, aš tikrai galvojau, kad gyvensiu metus. Taip apsisprendžiau metams, pabūsiu, va, pasimelsiu, kažkaip nurimsiu ir vėl grįšiu. Bet kažkaip neišeina, kažkaip aš radau ramybę. Bet matau, kad ateina kiti, kuriem irgi reikia ramybės. Ir reikia, kad būtų čia kažkoks žmogus, kažkokia dvasia, kuris priimtų, kuris kalbėtųsi, kuris būtų. Ir taip kažkaip išeina, kad dar metai, po to dar metai, dabar jau 4 metai, kaip aš čia. Ir taip irgi tokia išvada ateina, kad Pakutuvėnai tai nėra kažkokia vieta gyventi, tai nėra pastoviam gyvenimui, tai yra kaip startas į naują gyvenimą. Ar aplanko toksai troškimas tave palikti šią vietą? Kiekvieną dieną kažkaip, nu tikrai būna sunku ir kažkaip kiekvieną dieną vis galvoju, važiuosiu iš čia tikrai, nu kiek galima. Nes visi turi savo gyvenimus, asmeninius, kažkaip darbą galų gale. Nu bet Dievas kažkaip pasako, nu bet žiūrėk, tu turi irgi ramybę. Turi žmonės, kurie ateina, kažkaip jiem reikia. Ir galbūt, kad tai yra tikrai toks naujas atgimimas kiekvieną dieną. Naujas apsisprendimas už šią vietą, už galbūt apsisprendimas netgi už Dievą. Kiekvieną dieną iš naujo. Ir tikrai, jeigu žmogus ieško Dievo, tai jis jį čia suras. O jeigu jis šiaip su ateina, tai tikriausiai šiaip su ir praeina. Ir kažkaip galbūt netgi daugiausiai šį čia jisai duoda džiaugsmų. Per tos sunkumus, galbūt per tą gyvenimą, per tą žmonių apsitrinimą tikrai duoda džiaugsmą.